Sveiki, įsijungę laidą, nuo ko pradėti. Pagaliau savo laidoje turime sportininką. Apie krepšininko karjerą papasakos Kšištofas Lavrinovičius. Kšištofas pasakoja, kad jau nelabai ir pamena, apie kokias profesijas svajojo vaikystėje. Tačiau jo tėtis visada norėjo, kad abu broliai būtų krepšininkai. Skatino juos sportuoti ir lankyti įvairius būrelius. Krepšininkas teigia, kad daug darbų yra išbandęs. Teko netgi dirbti degalinėje ir dešrainius pardavinėti. Pas senelius nuvažiavęs visas vasaras dirbdavo. Ir bulves kasdavo, ir karves ganydavo. Bet visgi, kada suprato, kad krepšinis jo ateitis? Iš pirmo, gana vėlai nuėjom su broliu į krepšinį, 13 metų, bet mums labai pradėjo nepatiko krepšinis, todėl kad mūsų bendramžiai jau viską mokėjo, žaisti krepšinėje, ten tokius sudus uždarinėjo aikštelį, o mes atėjom dar ne. Bet mes pradėjom greitai gaudytis krepšinį ir pradėjo patikt, kada jau pradėjo gautis kažkas. O kada jau 16 metų mes pasirašėm su profesionalų klubu Alitaus Elite tada buvo. Ir atsimenu tokį, pusiau juokais, brolis sako, broli, žiūrėk, o mūsų tada dar pirmą atlyginimą gavom, broli, žiūrėk, mes krepšinį žaidžiam, mums dar šitie durniai atlyginimą mok, pinigus moka, čia juokais, aišku, bet, tokio ir tada mes supratom, kad čia mūsų jau čia mes jau darbas, pradėjau mylėti tą krepšinį, gaunasi viską. Tai. Viskas po laipsnių. Aš galvoju, Lietuvoj pats toks mane visi pažino, kaip aš pradėjau atstovauti Lietuvos krepšinio rinktinį. Tada vis tiek visą Lietuvą jau žiūri, ten, ne visa, bet daug maštų. Ir viskas, ir tada aš galvoju, toks Europą jau pradėjo žiūrėti geriausiai klubai į mane. Tai po biškį, tas. Ko geriau žaidžiau, to dariausi žymiausias. Kaip sekasi suderinti krepšinį ir šeimininį gyvenimą? Kšištofas sako, kad per laisvas dienas atvyksta namo, o savaitgaliais šeimyną atvyksta pas jį į Panevėžį. Nekantrauju atvažiuoti ir pabūti su šeima, su vaikais, kur nueis. Atskleisiu paslaugtį, aš sakau, vaikam, nori šiandien kokį filmuką nait pažiūrėti kino teatrą? Jo, bet iš tikrųjų aš pats dabar tokius filmukus rodo, kad pačiam net įdomu pažiūrėti. Paklausus, kaip atrodo krepšininko diena, Kšištofas netrukus šmaikščiai atsakė. Pavalgai, pamėgi, romantika. Ne, iš tikrųjų, atsikeli labai toks, kaip pasakyti, dieną skiri tik tai savo darbų ir viskas. Atsikeli apie 9 ryto, nueini papusryčiauji, pusė 11 treniruotė iki 1 valandos. Po treniruotės ateini pavalgai pietus, nueini valandą pamiegi, 4 važiuoji į treniruotę ir nuo 5 iki 7-8 sportuoji. Ir paskui atvažiuoji namo, pavalgai, valandą dvi pabūni, jeigu vaikai kokie, su vaikais, ir, arba jeigu nėra vaikų, tai filmą pažiūri kokį ir viskas, o tokia diena. Apie ateities planus krepšininkas kalba atsargiai. Sako, kad mintise yra daug idėjų ir laikas parodys, kur jo kelias pasisuks. Politikui nebent. Ne, iš tikrųjų, tokios. Net negalvoju, gal koks dizaineris, gal nežinau. Ne, iš tikrųjų, yra gal minčių, gal trenerių, gal vaikų, gal kaip pradėti, arba kokią krepšinių mokyklą labrolio atidaryti. Pažiūrėsim, dar planuoju dar kol kas šį sezoną baigti, pažiūrėsim, ką vasarą, kokie pasiūlymai, ką veiksiu. Tikrai taip nėra, kad planuoju būt pabandyti tą ir tą. Yra tų minčių tokių, bet dar tokių. Kšištofas pasakoja, kad svarbiausia – mylėti savo darbą. Tada ir būsi pats geriausias savo srities specialistas. Na, čia ne tik tai krepšinka, čia visam gyvenime. Čia viską priklauso nuo tavęs.
Aišku, sėkmė turi būti kaip ir visur čia, aišku, bet viską priklauso, kiek tu įdidi. Todėl, kad darbas yra, pavyzdžiui, krepšininkas. Krepšininkas gali būti vienam lygi, gali būti kitam. Ir viską priklauso nuo, aišku, yra niuansų, kur traumos, viskas, bet viską priklausys nuo tave, kokiam lygi tu nori būti. Ar tu nori pačiam aukščiausią, turi tiek darbo įdėti. Jeigu tu nori vidutiniam, biški daugiau turi įdėti darbą. Gali net kartais į klubą kokį naktinį nueiti. Bet o jeigu tu nori žymesniam būti lygi, tai tu gali suderinti viską ir savo gyvenimą linksmintis, ten gyventi neskriausdama save, bet nebūsi labai profesionalu savo kūnui, savo atžvilgių darbui. Čia viską priklauso nuo žmogaus. Gal vieni galvoja, kad krepšinis ten žaloja į save, ten daug traumų, kiti galvoja, gal trumpa karjera bus ten, arba nepelninga, teisingai, bet reikia žiūrėti, ką vaikų patinka. Todėl, kad čia jau vaiko gyvenimas ir jeigu jisai gali, tu uždrausi jam krepšinį žaisti, o jisai užauks ten 2 metrai virš 2 metrų ir, nu, ir sakys tėvai, kodėl tu man, nu, uždraudi krepšinį, aš noriu, aš, nu, man čia krauja tas krepšinis. Taip, aš skaitau aš čia mano nuomonė, aš galvoju, aš duodu savo vaikams pasirinkimą, bet svarbiausia, kad jisai sportuoja, todėl, kad dabar šiais laikais, nu, vaikams jau geriau sportuoti, bus jisai profesionalus, krepšininkas nebus, bet jeigu jisai charakteris, noras yra sportuoti, aišku, todėl, kad pagal vaiką tu nepasakysi, ar bus jisai krepšininkas, nebus, todėl, kad jis iš tūkstančių ten gali būti aukšto lygio ten 5, nu 10 ten, nu, bet o ką patart? Nu, patart, kaip yra ta patarlė, tai tokia geriausia yra ten, geriau pabandyti ir gailėtis, negu nepabandyti ir gailėtis. Teisingai, gal aš biškį neteisingai, bet jo. Reikia bandyti, jeigu yra galimybė, reikia bandyti. Už pokalbį dėkojame Kšištofui Lavrinovičiui. Primenu, kad visas įkvepiančias istorijas galite rasti LRytas TV portale. Gražaus vakaro ir iki kitų susitikimų.